prisiminkit, kad krepšinis tai komandinė sporto šaka, nors kiekvienoj komandoj turi būti lyderis, bet žaidžia niekada nelaimi rungtynių vienas. Žaiskit kartu, žaiskit draugiškai, žaiskit sąžiningai, bet kietai, saugokit vienas kitą. Orą klubo organizatoriai bent jau iki 5 valandų tikrai užsakė ir jis bus geras, taip kad gerų kovų jum. Gerai, šiemet Žalgiriui finalas bus ypatingai lengvas, nes neturėsim tų įprastų varžovų, su kuriais vien bėdos praktiškai. Tuo galim pasidžiaugti, pasveikinkime jūs besišypsančius. Kur tu esi, mes tavęs nematom. Augustinai, Paju, Augustinai. Oi, čia kas gyvas. Su 23 autobusu dvi stotelės pavažiuojam. Gerai, dabar eik tiesiai. Stovi prie trajato, realiai. Turi pataikti. Jeigu geras esi. Gerai, biškai arčiau. Tiesiai reiškia tiesiai. Ne pirmą ir ne antrą, iš tikrųjų smagu, kad Žalgiris ir Akropolis organizuoja tokį turnyrą 3-3, gatvės krepšinis vis tiek. Smagu, kad tiek žmonių susirenka ir žaidžia, smagu, kad oras geras, tikrai labai smagi šventė. Tai visų pirma, tai yra krepšinis, populiariausias sportas Lietuvoje. Kitas dalykas, kad, kaip sakiau, yra labai geros emocijos, tas azartas žaisti krepšinį. Ir, sakau, ir žalgiriečiai pasirodo, ir būna tos rungtys visokios, pabendrauja su visais žaidėjais, su fanais, taip kad, sakau, labai smagus, mielas renginys. Wonderful. I like it. It inspired me to have a 3-on-3 tournament myself back home in the United States. I was just talking to some staff members about the rules and regulations and what I need to go forth and make it my own tournament. I think it's a lot of guys are competing. I think it's good for the kids. It's pretty good level. Older kids are playing pretty physical. The younger kids are playing pretty intense. I enjoy watching the younger kids because they're fighting. It's like they fight for something, you know?
tikrųjų įspūdžiai tai labai geri, nes krepšinio lygis tai tikrai, kaip sakant, nėra prastas. Nu, iš kitos pusės tų lygis, kur jau biški prastesnis, tai labai atsidavimas jau įspūdingas. Tai sakau, tai buvo iš tikrųjų, taip aš daug tokių turnyrų nematęs, man tai buvo labai smagu žiūrėti, kiek žmonės kaunasi tiesiog grūnant asfalto, o kiti paprasčiausiai jauni ypač, tai tikrai yra labai neblogo lygio. Labai smagu, kad yra tiek žmonių, visų pirma, kad yra tiek sponsorių ir kad Žalgiris susijama organizuoti tokius turnyrus, nu sakau, tai gerai, ponas ir ponai, Lietuvos krepšinių, tai tikrai yra aišku didžiulis pliusas.